Pirčių pasaulis pristato švariausio ir lengviausio garo pirties krosnį Atmosfera. akmeniniaugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Labas rytas, pirties mylėtojai. Atvėsus orams tikiuosi dažniau jūs matyti pirtelėse. Linksmai primindama, kad laikas praleistas pirtyje neįskaičiuojamas į gyvenimo trukmę. O šiandien laidoje patarsime, ką daryti pamiršus vantas. Galima su kepure mojuoti. Galima ir su ranka mojuoti. Pristatysime naują mūsų draugę, pirties vėduoklę. Ir pasiūlysime stebuklingą priemonę nuo draskančio gerklės skausmo. Ir tai yra turbūt vienintelė man žinoma priemonė, bent jau kiek aš esu išbandžiusi, kuri labai puikiai nuima tą draskantį gerklės skausmą. Pasiruošę? Pirmyn! Mes kiekvienoje laidoje bandome sumodeliuoti tam tikrą situaciją pirtyje. Ir šiandieną situacija yra pirtis be vantų. Neturime vantų. Ir mano pirties svečiuose šiandieną Giedrius. Sveikas, Giedriu. Labas. Turim situaciją. Vantas pamiršom namuose. Tiesiog arba jų neturime, arba pamiršome, arba tiesiog jų nemėgstame. Tragedija. Kaip aš tokios situacijos išsivynioti mums? Tai ką, tada reikia iškoti, ką mes, kuo mes galim pakeisti. Galima su kepure mojuoti. Galima ir su ranka mojuoti, bet tada labai pavargsim. Taip. Tai tada geriau naudoti tokias vat gražias priemonės. Turiu. Kinija padeda mums šitą vietą. Čia netgi Japonija. Japonija. O, visai neblogai. Tai yra galimybė? Taip, tai yra galimybė. Kas yra? Kai tu ojuoji, užtenka, kai yra garas, užtenka netgi pamojuoti. Net garų nuleisi ir tai toje vietoje yra daros šiluma. Nes kai mes maži vaikai būdavo, ką darybėm? Aš taip nedarydavau. Mes atsitikdavom. Tai va, tai puikus variantas, jis toks ir labiau gal tinka pamojuot kažkuriai konkrečiai vietai pašildyti. O, iš tikrųjų veikia. Toksai mažas, paprastas daiktas, kaip vėduoklį. Nu, gana malonu. Toks mažas daiktelis, bet visai neblogai veikia pirtyje. Aš manau, kad būtų galima pasidaryti vėduoklį iš įvairiausių medžiagų. Taip. Reikia, kaip sakant, į savo fantaziją pajungti, kokius padaryti pagaliukus, tarp jų galima ištraukti medžiagą, arba tiesiog, taip, mačiau, yra pas kažką prapinta iš, netgi iš medienos padaryta, plonos visą kitą. Tik tai reikia, kaip sakant, netingėti ir užsiimti. Taip. Galima paieškoti, yra pardavime būna didelės vėduoklės, bet manau, kad puikiausia galima pasidaryti ir sakau, galima pasidaryti iš, kaip ir minėjai, nebūtinai iš popieriaus, sakykim, kas čia padarys. Taip, tiesiog pirtie gali jis sudaryti. Taip, o galima pasidaryti iš audinio. Ir kai pats darai, tiesiog tu žinai savo garinės dydį, tokią pasidarai ir dydžio vėduoklę. Labai gerai veikia. Taip. Šiai dienai jau yra sukurta nuostabi Edmundo vėduoklė, kurią mes jau naudojame pirtise, o ir jums rekomenduojame. Ji yra nepamainoma pagalbininkė garinėje nuleidžiant garo pagalvę, prieš vanojimą giliai prašildant besipirtinantį ar net grupę žmonių. Tikrai nepavargsite taip, kaip mojuodami vantomis. Be to ji tinkama aromaterapijai. Užlašinate ant vėduoklės kelis lašus mėgstamo eterinio aliejaus ir vėduojate, o kvapas žaibiškai pasklinda po visą garinę. Vėduoklių yra skirtingų dydžių – S, M ir L, tad kiekvienas yra sau tinkama. Jei jūs norite įsigyti vėduoklę su Vantos lapas logotipu, parašykite mums Facebook platformoje arba atsiųskite elektroninį laišką adresu info@vantoslapas.lt. Ką mes dar galime nustebinti ir parodyti? Kas jau kas, bet rankšluotis visą laiką pirtyje atsiras. Taip. Ir aš rekomenduočiau turėti didesnį rankšluotį, kadangi jį gali susimažinti, gali pasididinti ir kadangi yra svoris, tai jis tiesiog maloniau dar. Ir automatiškai galima... Aš atsigūsiu, jau galima, kad... Be abejonės, prašau. Taip. Iš esmės, galima tiesiog taip daryti. Tiesiog paprastas vedavimas, taip, be jokių kažkokių niansų dalykų. Galima tiesiog kabinti iš viršaus. Reikia, kad rankšluostis nesiliestų prie kūno. Jis tiesiog kažkaip
kai tu guli ir mėgausi garu ir tave kažkoks taip užkabina, tiesiog nelabai malonu. Mhm. Skirtingai nuo vantų. Kaip... Taip, skirtingai nuo vantų. Vantos, kai liečia kūną, yra malonu. Visi kiti dalykai tai yra nenatūralus dalykas, kaip varžosis. Ir įvairiausia, aišku, jeigu kažkas nuvažiuos iš mūsų laido žiūrovų, pasižiūrės, kaip daro meistrais, ar, sakykime, Italijoje ar Vokietijoje, ten yra augus, vadinasi, garo meistrai, ten įvairiausių yra šito vaikymo metodikų. Mhm. Bet vėlgi minėjau, mums pirtyje svarbu, kad tas garas nusileistų ir tiesiog sušildytų kūną. Ir kuo intensyviau vaikai, tuo šilčiau. Uh-huh. Visai įdomus pojūtis. Tie gausiai oro šilti, bet kokia atveju yra malonas. Nors vis dėlto su vantam nesulyginsi. Bet pačiam, bet, pavyzdžiui, dirbti su rankšluosčiu yra kaip pakankamai sunku, lyginant su vanta. Man maloniau vis tik su vantai. Vis dėlto su vantai. Mes esam to krašto žmonės, kur vantos yra. Nes visa tai, ką tu rodė rašto šimojavimai, čia yra vakarų Europoje, ten ta visa kultūra pas juos. Kadangi jie tai senai prarado, ar vantos tokios kaip ir neturi. Gerai, klausyk, Giedriau, aš vieną iš mūsų laidų mačiau, kaip moteriškoj pirty moteris vedavo su tokia didelė skraistė. Aš negalėjau ten sudalyvauti, man tiesiog buvo labai įdomu. Koks yra jausmas, kada vat, būtent toks dalykas daromas pirtyje su dideliu audeklu. Gal mes galime kažką pabandyti padaryti? Tai aišku, kuo mes blogesni. Teisybę pasakyti. Mes turime paklodę. Taip, mes turim didelę paklodę. Didelę paklodę. Ir mes darysim šiek tiek truputį kitaip, galbūt negu buvo darę, bet... Tai galima daryti vienam. Aš to padėsiu. Gerai. Nes ten buvo dvi moteris. Taip. Tai ką, tada taisykis. Taip situacija. Kur man reikėtų būti? Taip, čia galva. Taip, dar va, labai paprastas dalykas. Kadangi garas yra aukštai, laikosi, mes pabandom jį užkabinti ir jį uždėti ant tada. Oho. Netgi šiurpuliai tokie per kūną. Ir galima netgi šiek tiek. Nes audeklas dabar iššilo jisai. Ir tokiam kompresui kaip ir visai tinka. Na, kaip tau ten? O, visai neblogai. Vis dėlto įdomus pojūtis. Netradicinis. Ir aišku, jaučiasi masažuotojo įgūdžiai. Na va, ir dar truputėlį gardžiuką tau. Toksai, kaip sakant, atsipalaidavimas, taip, jeigu pripilti, aišku, daugiau galiuką galima labiau pašildyti, jeigu mažiau, taip mažiau, bet jis toks relaksas. Žinai, Giedriau, ką aš pagalvojau, kad kartais moteris visai neblogų dalykų sugalvoja, kartais jas galima panaudoti ir vyriškoje pirtyje. Ir dar vienas man šovė, viena šovė mintis į galvą, klausyk, tu mane dabar kai spaudžia, tie tokie kompresiukai, jeigu paimtum dabar tu rankšlusi tą prieš tai, kurį mojavai, pasuktum viršuje, jisai iššiltų ir aš manau labai puikus kompresai tam tikrus vietose. Pabandom. Pabandom. Galima nuimti tą paklodę ir tiesiog rankšlusčiu iššildžius jį, tiesiog paeksperimentuot. Malonėlis. Malonėlis.
Čia jau rimčiau. Čia jau rimčiau. Nu tai tu nori, kad būtų šilta, tai... Kadangi jis dabar šilo. Taip. O. O. Aš dar pagalvoju, galima būtų paimti kažkokį tai... ar rankšlus ir kažką ir paimti įkaitinti kažkokiam žolelių mišinį. Vandenį? Vandenį ir daryti tokį kompresą, sakykim tau. Tai viskas, kas iš tos, iš arbatos, iš tos vandens nuoviro būtų. Klausi, Giedriau, mes su tavim čia išradimą turim. Taip. Patentuojam. Dar penkis. Patentuojam. Tai va. Dar pakeitinam. Dar ant sprando, ant sprando reikia. Dabar žiūrėk, dar tokį padarysim dalyką. Mes jį pakeitinam. Taip. O. Ir dabar. Atrodo, kai nuo tavęs iš lėto nunėra odą, bet švelniai. O lele! Kaip? Puikiai, žinau, kažkoks toks psichologinis pasitenkinimas tiesiog gaunasi. Bet kažkokia visiškai moteriška pirtis. Visiškai. Bet aš turiu užsislėpęs dvi puikias vantas. Aš tikėjau tavim. Aš žinojau, kad tu vis dėlto turi vantų. Giedriau, nustebink mane. Ha! Kas čia dabar? Čia daugkartinės vantos! Išpratėjai. Tik truputį eterinio aliejus ir jos tampa tikros. Gerbiami žinojau. Pirmą kartą pirties istorijoje atkeliauja plasmasinė vanta. Tu nepatikėsi, aš kai ruošiuosi vanojimo čempionatui, man reikėjo atidirbinėti technikas. Tai nepatingėjau išvesti internetą ir surasti, kas man prekiauja dirbtiniam gėlėjim. Ir susiradau. Matai, kaip juos dirbė, net lapeliai nubirėja. Taip. Mėly žiūrovai, vantos yra naudojamos repeticijos prieš čempionatus. Bet papuoliai pirti, kurie kažką mes turim su jiems padaryti. Aš, kad čia beprotybė, čia nieko rimto negalvokit. Gulkis. Supratau. Pirmą kartą istorijoje mane vanoja plasmasinė vanta. Tiesa, kaip biologas, ką tu galėtų pasakyti apie šitų vantų savybės? Labai neblogas plastikas, su trupučiu metalo. Tai priduoda, kaip sakant, tikriausiai nepriduoda toks sveikatos. Jo. Tai mes gal kūno jomis neliesim, bet mes padarysim vedavimus, kurio vedavimus jos tikrai puikiai tinka. Ko nepadarysi dėl, kaip sakant, gero kadro? Plasmasinės vantos. Dieve mano. Beprotnars. Bet mes nepadauginkite garo, kadangi plastikas jisai neatsparus. Garo jisai nydas. Mėly žiūrovai, nebandykit to kartoti namuose. Taip. Va su tomis vantomis kaip čia robotais, man šiek tiek keista, bet jei nebeturit kaip, tai turėtų mačyti. Na, bet kaip matai, jos davo savo darbą padaro. Jo, atleis, bet psichologiškai aš tiesiog palūžau. Nu, negaliu aš. Suprantu, pamiršau užrašinti eterinio aliejaus. Taip. Taigi šiandien mes su Giedriu bandome suktis iš padėties, kada pirtyje nėra vantų kaip toliau nebėra, ir mes naudoja viską, netgi beprotiško situacijos, kada vantai yra plasmasinė. Mes šį jokavom čia, aišku. Gera nuotaika visą laiką turi būti su mumis kartuje. Kaip pat ir pirtyje. Tu išsisukai, šaunuolis. Viskas laisvas, eik su vantom plasmasinė. Netrukus pasiūlysime stebuklingą priemonę nuo draskančio gerklės skausmo. Profesionalios pirtininkės Birutės Masiliauskienės atradimai. Ir tai yra turbūt vienintelė man žinoma priemonė, bent jau kiek aš esu išbandžiusi, kuri labai puikiai nuima tą draskantį gerklės skausmą. Ne
Netrukus pasiūlysime stebuklingą priemonę nuo draskančio gerklės skausmo. Profesionalios pirtininkės Birutės Masiliauskienės atradimai. Ir tai yra turbūt vienintelė man žinoma priemonė, bent jau kiek aš esu išbandžiusi, kuri labai puikiai nuima tą draskantį gerklės skausmą. Labas rytas, mėly Vantos lapo žiūrovai. Labas rytas. Turbūt dar neatsibūdo balsas arba nežinau. Gerklytę taip... skauda. Nu taip, kabina. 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 Na iš tikrųjų, būna tas bjaurus pojūtis, kada kabina gerklę ir kartais net ir tie, kurie labai daug vaikšto į pirtį ir mėgsta labai arba labai intensyvų tokį tirštą garą, arba labai sausas pirtis, jiem irgi kabina gerklę, jie būna, kad nusiprikina tiesiog gerklės dėl to, kad eina ne visai teisingai pirkti. Nu ką padarysi, kartais ir netyčia, ką nors netai padarai. Na, ar aišku, prisikabina koks nors virusas ar šiaip. Yra toks pjaurus jausmas, kada drasko gerklę. Kiek tu gersi arbatų, ten medų valgysi, dar ką nors, na, nepadeda niekas. Taip, nepadeda. Nemalonu, taip, toks nemalonus jau. Nepadeda. Nepadeda. Tai va. Tai, na, pabandysim padėti. Gerai. Man reikia, kad tu šnekėtum, gal net dainuosim paskui, nežinau, kaip čia man šaus į galvą. Iš tikrųjų, tai pirtyje mes galim daryti aibę įvairių procedūrų, kurios padeda mūsų gerklytėms. Ne tik tai blogus dalykus mes jam darom, aišku, daugiausiai darom gerų dalykų. Ir aš turiu tokią vieną labai įdomią priemonę, kuri daugeliu pirtininkų ir pažįstama, ir nepažįstama. Tu kartais naudoji pirtyje, pavyzdžiui, japoninio laurenio eterinį aliejų. Esi tokį dalyką girdėjusi? Ne, aš apskritai tokį dalyką pirmą kartą girdžiu. Japoninį, ką? Na, japoninių laurenio eterinį aliejų pirtininkai labai mėgsta ir labai, labai mielai naudoja, nes jis primena, jis praktiškai niekam nėra tas aliejus, kad nebūtų priimtinas. Nes jis primena citrinžolę, primena saldainius, tokia būdavo kažkada vaikystėje, barbarisai tokie saldainiai. Geras. Na, aš galiu duot pavastyti, kaip jis atrodo. Va. Tikrai toks labai toks lengvas. Malonus, gaivus ir toks optimistiškai nuteikiantis. Toks, nu toks, va, kaip toks, būna aliejai tokie vieni tokie sudresni, o šitas toks... Jis toks žaismingas. Taip, tokių gražių, tokių lengvų emocijų. Jeigu skauda gerklę, tai visai sveika pakvėpuoti ar tiesiog iš buteliuko, ar su druska pagarinti, ar dar kažkokiais kitais būdais. Bet, kaip tu manai, pagal kvapą, kas tai galėtų būti, koks tai augalas, į ką jis galėtų būti panašus tavo manimo? Tai turėtų būti kažkoks tai, kažkodėl tai vaisius geltonos spalvos. Citrusas. Citrusas. Kažkom tai panašus į citriną, bet jis turėtų būti pagal savo, su sėklom būtinai, kitaip negalėtų būti su sėklom, ir toks galbūt, vat raudonumo šiek tiek turėtų būti, nes jis, na, citrina, jinai tokie labai, vat, nu, tokie kaip ir Sicilijos citrinos tos didelės, jis yra vis tiek toks kietas augalas, o šitas toks turėtų būti šiek tiek minkštesnis. Tu labai gražiai apibūdinai tą augalą ir visiškai nepataikiai. Ne tai, kad nepataikiai, bet visiškai nepataikiai. Va, kaip man? Maloniai prašom susipažinti. Tai yra... Japoniniai laureliai arba kubeba pipirai. Čia tas, kuris anas? Čia tas, kuris anas. Čia jis. Taip. Na, visiškai nepataikiu. Visų pirma, jis kaip pipiras, jis yra nu taip, pipiros spalvos. Jis yra kaip pipiras. Jis yra kaip pipiras. Taip, vienintelis dalykas, kas buvo, tai yra kietas. Bet jis ne, visiškai neturi jis ne, bet, na, vėlgi, skirtingas dalykas yra, kada tu turi eterinėlį ir kada taip. Tu turi patį augalą. Va, tas pipiriukas, aišku, tropikų augaliukas, jis perots iš Tailando atkeliavęs. Ir, na, dažniausiai jį vadina kubeba pipiru. Ir jį galima naudoti kaip ir pipirą. Jis yra gerokai švelnesnis lyginant su paprastu mūsų tų įprastų juodojo pipiru. Na, aišku, turi to citriniškumo, tinka visokiam žuvies patiekalam ir taip toliau. Bet ką mes galim padaryti su jo pirtyje? Tai pirmas dalykas, aišku, jeigu skauda gerklę, tai inhaliacijos, bet tada reikėtų porą tų pipiriukų įsimesti į burną. Ir tiesiog pakramtyti ir palaikyti burnoje kurį laiką. Oi, pabėgo. Nu, tai pabėgo. Duosiu to pipirų. Gerai, porą. Tiesiog perkas nepraryti, bet tiesiog palaikyti burnoje kokias. Nu, 2-3 minutės, 4. Pirmas jausmas būna toks joks. O paskui, kai tu ilgiau jį laikai, jausmas, kad na, gerklė tarsi ateina toksai kaip šaltumo pojūtis, toks kaip mentolio, kaip kamparo galbūt viduje gerklėje. Ir tai yra turbūt vienintelė man žinoma priemonė, bent jau kiek aš esu išbandžiusi, kuri labai puikiai nuima tą draskantį gerklės skausmą. Ir
Aišku, galima jį naudoti ir kaip burnos gaiviklį, kaip burnos dezodorantą, jeigu tam ko nors ne to užvalgyti ar kaip nors negeras kvapas. Jau labiau, kad jis iš tikrųjų dezinfekuoja visą burnos ertmę, jeigu dantukas koks nors sugedęs. Taip, tai galima prieš pasimatymą va, visą laiką su savim turėti mažą kas iš karto. Tarp kitko, nežinau, sako, yra toksai prietaras ar ne prietaras, bet sakoma, kad šitie pipirai pakramčius jų labai gerai bučiuotis. Tai nežinau, ar jie afrodiziak ir tiesiog tas nu, malonumas bučiuotis yra geras toksai didelis, bet... Nu, reikia išbandyti. Nu, gerai, nesumanyti, bet išbandyti reikia. Tai va, tai toksai pipiriukas, kuris labai gerai tinka ir tiesiog dabar... kaip prieskonis ir gerklytėj atgaivinti ir kokiam nors ten virusui prikibusiam atginti. Na ir dar labai gerai užčiaupti visokiam klepiam pirtyje. Jeigu kažkas labai daug pliurpia, tai va, papasakokite apie tai, kad po šito pipiro labai gerai bučiuotis galima. Ir jie tylės kurį laiką, nes jie tą pipirą vartalios burnoje. Žodžiu, geras daiktas. Imkite ir naudokite. Kitoje laidoje matysite, koks vantos paruošimo būdas yra geriausias. Išbandysim 4 būdus, kaip paruošti vantas. Pasižiūrėsim, kaip tos vantos atrodo po paruošimo. Ir kodėl verta į pirtį pasikviesti laukinę morką. Va dabar paragavom ir arbatos pavidelė, ir su sviestu pavidelė, bet dar nepasakėm, kaip jau čia kaip ypatingai veikia tos sėklos. Gal žiūrėsim, kaip čia, jeigu pastebės, kaip čia, kas veikia ir kas vyksta su mumis. Profesionalios pirtininkės Birutės Masiliauskinės atradimai. Vantę ir gero garo pirtyje. Susitiksime kitą šeštadienį 10 val. Ryte per Lietuvos ryto televiziją. Pirčių pasaulis pristato švariausio ir lengviausio garo pirties krosnį atmosferą. Akmeninė ugnis.lt Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas.